tokio dydžio automobilyje, tai užtenka tos bagažinės. Ir svarbiausia, kad bagažinėje telpa Beister elektrinis dviratis. Kai daugelis žmonių, kurie tik pradėjo vairuoti elektromobilius, sakė, kad jiem visada pradžioje būna baimė ir labai stebi skidelį, kada jiem baigsis elektra. Kiek liko. Tai aš manau, kad labai puiki pagalba tokiem žmonėm yra va toks sulankstomas Beister elektrinis dviratis bagažinėje, kad jeigu jau taip atsitiktų, kad kur nors sustotumėt, pasibaigtų elektra, tai savo kelionę galėtumėt tęsti šiuo sulankstomu dviračiu. Jo iš tikrųjų pats didžiausias privalumas yra, kad jis yra sulankstomas. Nes... Na, čia esi toksai patogus miesto dviratis ir jisai yra taip pat elektrinis, kuris padės jums minti pedalus. Pasiklausite per 3-5 valandas ir minsite apie 45 km, taip kad čia praktiškai žiegaliai... Tai 45 km, jeigu sustotumėt kažkur prie elektrienų, tai nuo elikų drąsiai galėtumėt atminti į Kauną. Būtent šitą dviratį galite įsigyti Krinon LT elektroninėje parduotuvėje už 1250 €. Ir va, Paulius va toj pademonstruos, kaip lengvai jį galima išsilankstyti. Va. Gerai, ir ką, ištraukus dviratį jį... Pastatyti į važiavimo poziciją yra labai paprasta. Pirmiausiai atlenkiam pagrindinę ašį, pastatom dviratį į savo poziciją, pastatom vairą į savo poziciją. Ir ką, mums belieka tik įstatyti savo vietą sėdynę. Tu aukštas vyrukas, tai manau tau ties kokiu 2.5 reikia. Ir lėkė. Viskas. Aš varau, tu čia pavėsi laidą, ne? Gerai. Nu tai viskas, ate. Pravėsi laidą, ne? Jo, viso gerai. Iki. Štai, Zidrius gali minti namo. Grįžtų iki savo karkazų, laisvai nuo šitos vietos. Na ką, pagrindinis, aš nežinau, man jisai gerai atrodo tas automobilis, Izidrius čia prisikabino, štai jisai parlėkė, bet pagrindinis šio automobilio privalumas visgi turbūt yra jau baterija, sutiksi? Taip. Ir kad baterijos mes turim, pakuojam dviratį ir lekiam, pažiūrėsime, kaip važiuoja šitas Eniro, kaip važiuoja dviratis. Puikiai. An kiek išminiai? Daugiausiai buvo minus 30, bet žinau, kad elektra padeda tik tai iki 25 km per valandą. Visa, kas yra greičiau, tai jau yra mano raumenų jėga. O, tai kol siek, bet tai kur neviršį greičio, žiūrėk. Geras šitas dalykas, iš tikrųjų, va šitas susilankstymas greitai. Čia yra, va tas yra žiauriai gerai. Čia yra, žinai, kas yra dviratis tau, kad tau ramu būtų. Ir mint nereikia. Ir mint nereikia. Gerai, ir einam pažiūrėsim, ką Kia e-Niro mums siūlo viduje.